Daktaras Jonas Basanavičius. Gimęs ir užaugęs tyrai lietuviškame kampe, aš jau nuo mažų dienų po tėvų įtekme buvau pradėjęs savyje lietuvišką gaivinti dvasią. Paties Jono Basanavičiaus rašytoje autobiografijoje, kalbant apie tėviškę, įsprūsta romantinės gaidelės. Ne kartą ant akmens ilgai sėdėjau, senovės atsiminimuose paskendęs. Vėliau savo gimtinėje Jonas Basanavičius kasinėjo archeologinius paminklus, kada galėdamas grįždavo į tėviškę aplankyti jam brangių vietų ir artimųjų. Atgimimo metais Jono Basanavičiaus gimtinėje atkurta pasiturinčio Suvalkijos ūkininko vienkiemio sodyba su 19 amžiaus išplanavimu, tradiciniais gyvenamaisiais ir ūkiniais trobesiais. Jonas Basanavičius gimė 1851 m. lapkričio 23 dieną Ožkabalių kaime, Bartninkų valsčiuje, Vilkaviškio apskrityje, pasiturinčių valstiečių šeimoje. Jis buvo pirmasis Jurgio ir Marės Basanavičių vaikas. Tėvas mokėjęs tik skaityti, truputį rašyti ir lenkiškai kalbėti, pasakodavo istorijas iš Baudžiavos ir ankstesnių laikų, žinojo daug mįslių, pasakų. Anais laikais reta kuri lietuvių valstiečių šeima skiepijo palankumo jausmą gimtajai kalbai. Tėvų į kunigus rengiamas, baigęs Lukšių pradžios mokyklą, išvyko mokytis į Marijampolės gimnaziją. Čia gilino savo žinias ne tik rusų, lenkų, bet ir gimtaja kalba. Savarankiškai domėjusi Lietuvos istorija, skaitė lietuvišką literatūrą. Moksleivių atostogų metu ėmėsi užrašinėti liaudies dainas ir pasakojamąją tautosaką. Baigęs Marijampolės gimnaziją, 1873 metais Jonas Basanavičius įstojo į Maskvos universitetą. Metus studijavo istorijos filologijos fakultete, vėliau pasirinko medicinos mokslus. Studijuodamas Maskvoje, ne tik gilinosi į pasirinktą dalyką, bet ir rūpinosi paskelbti lietuvių liaudės dainas ir jų vertimus mokslinime leidinyje. Išleisti kaimo mokytojams aplinkraštį, kaip rinkti padavimus, prietarus ir dainas. Nuo 1898 iki 1905 jis parengė ir išleido 7 knygas, kur paskelbė daugiau nei 2000 pasakojamosios tautosakos kūrinių ir 200 tikėjimo tekstų. Supažindino savo laiko žmonės su lietuvių mitiniu ir poetiniu pasauliu ir paliko nenykstančios vertės paminklą. Į šį darbą Jonas Basanavičius įtraukė ir lietuvių inteligentus bei savamokslius šviesolius. Jam talkino rašytojai Juozas Tumas Vaižgantas, Gabrielė Petkevičaitė Bitė, lietuvninkų tautosakos rinkėjas Vilius Kalvaitis, besimokantis jaunuoliai amatininkai valstiečiai, tarp kurių aktyviausias buvo Jono Basanavičiaus brolis Vincas. Suvokdamas, kaip svarbu šiuos turtus įamžinti ir palikti ateities kartoms, Basanavičius naudojosi naujausiomis to meto technologijomis. Lietuvių literatūros ir tautosakos institute saugoma fonografo įrašų kolekcija – 22 vaškiniai voleliai, į kuriuos fonografu 1909-1912 Jonas Basanavičius įrašė 40 lietuviškų dainų. Nauja žiedros
Atsidūręs toli nuo savo gimtosios aplinkos, Jonas Basanavičius stengiasi įvairiausiomis priemonėmis stiprinti lietuviškumą. 19 amžiaus pabaigoje besiformuojančiai lietuvių bendriniai kalbai ypač trūko savo terminų. Basanavičiui rūpėjo lietuviškas medicinos vardynas, todėl rinko ir kitus akino rinkti liaudies žmonių pasakojimus apie ligas, burtus, užrašinėti iš jų nugirstus su medicina ar anatomija susijusius žodžius. Abėcėlės tvarka surašė 284 lietuviškai vadinamas vaistažolės, nurodydamas, kam jos vartojamos. Prie šio darbo šliejasi dviem leidimais išėjęs nedidelis liaudės medicinos terminų žodinėlis. Basanavičiaus užrašyti botanikos ir medicinos žodžiai pateko į mūsų bendrinę kalbą kaip terminai. Galima drąsiai sakyti, kad jis stovėjo prie lietuviškos medicinos vardyno lopšio. Šiuolaikinės medicinos idealas – tai ne tik lygų gydymas, bet ir išaiškinimas jų priežasčių, kurios jas sukelia, tad gydytojo uždavinys dvigubas – lygų gydymas ir jų perspėjimas. Rusijos imperijos tarnautojų skirimo politika lėmė, kad Basanavičius sukauptų žinių negalėjo deramai pritaikyti Lietuvoje. Nerimas dėl lėšų stygiaus paskatino jį priimti Bulgarijos valdžios kvietimą įsikurti šioje šalyje. 1879, 1882 ir 1885, 1892 metais Jonas Basanavičius dirbo Lomo miesto vyriausiųjų apskrities gydytojų ir ligoninės vedėjų. 1884-85 vyriausiųjų apskrities gydytojų Elenos miestelėje. 1892-905 kunigaikščio Ferdinando rezidencijos prie Varnos miesto ir vietos gimnazijos gydytojų. Jis buvo pacientų gerbiamas medikas, atviras medicinos mokslo naujovėms. Didžiausias jo mokslo veikalas – Bulgarijos sanitarinės etnografijos medžiaga, beveik poros šimtų puslapių studija apie Lomos ryties medicinos, higienos ir sanitarijos būklę, jos pokyčius per dešimtmetį. Basanavičius pasišauna tyrinėti bulgarų tautą. Žmonės to šalies, kuri ilgą laiką jam atstojo tėvynę. Jis domėjosi bulgarų etninę istoriją, nagrinėjo Lomos ryties bulgarų fizinį tipą. Didžiausias Basanavičiaus kaip medicinos praktikoje vertinimas yra amžininkų žodžiai, kad tokio gydytojo Lome dar nėra buvę, jog po jo ne vienas gydytojas nebuvo toks populiarus ir mylimas. Bulgarijoje Basanavičius iškilo ir kaip medicinos pagalbos organizatorius. Vos tik atvykęs į Lomą, įsteigė ambulatoriją, ligoninę išplėtė iki 50 lovų, vėliau pastatė naują ligoninę. Atvykęs į Elenos miestelį, pirmiausia pertvarkė apleistą ligoninę. Basanavičius buvo bulgarų sanitarinės organizacijos pradininkas, tautos sveikatos vyriausiosios inspekcijos steigėjas. Varnoje rūpinosi gydyklomis, daug prisidėjo, kad šis miestas taptų žymių pajūrio kurortų. Dirbdamas Varnos valstybinėje berniukų gimnazijoje gydytoju, kartu su direktoriumi, garsių senovės tyrinėtojų čeku Karlu Škorpilu, įsteigė Varnos archeologijos draugiją ir muziejų. Gera Jono Basanavičiaus kaip gydytojo reputacija lėmė, kad jis buvo pakviestas dirbti gydytojų Bulgarijos kunigaikščių vasaros rezidencijoje, įsikūrusioje netoli Varnos. 1889 metais, atsisakęs valdiškos tarnybos jau kaip Bulgarijos pilietis, Basanavičius įstojo į šio šalies demokratų partiją, buvo išrinktas Varnos miesto tarybos nariu. Politika jam buvo tarsi pertrauka pamėgtame darbe, moksliniuose tyrinėjimuose. Jonas Basanavičius turėjo daugiau laiko lankytis Varnos apylinkėse, o po tokių kelionių parsiveždavo naujos medžiagos apie šio krašto praeitį, ieškojo istorinių sąsajų su Lietuva. Už medicinos praktikos ir teorijos veiklą ir daugelį kitų nuopelnų Jonas Basanavičius buvo apdovanotas Bulgarijos ordinais, renkamas į medicinos mokslo draugijas.
pagerbiant keletą dešimtmečių Varnoje gyvenusi lietuvių tautos patriarchą, daktaro Jono Basanavičiaus namo vietoje įrengta paminklinė lenta. Jo atminimas puoselėjamas Varnos medicinos istorijos muziejuje. Jo vardu pavadinta gatvė. Nacionalizmą išrado spaudos kalba. Vidurio ir rytų Europoje brestančių tautinių idėjų sklaida Basanavičius domėjosi nuolat. Porą metų padirbėjęs Bulgarijoje, 1882-84 metais, keliaudamas po Europą, lankėsi Vienoje, Prahoje, Leipcige ir kitose miestuose, niekur ilgiau neapsistodamas. Praha – paskutinė šių įdomių klajonių vieta. Čia, 1883 pradžioje, buvo parengtas pirmasis Aušros numeris. Basanavičiaus rūpešių pradėtas leisti, jo kurį laiką redaguotas lietuviškas pasaulietinis kultūrinis laikraštis Aušra, ugdė pagarbą gimtajai kalbai, papročiams ir tėvynės istorijai. Basanavičius Aušroje paskelbė 60 straipsnių ir kitų publikacijų. Jų tematika įvairi, tačiau visų straipsnių turinys orientuotas į aktualius tautinio atgimimo klausimus. Basanavičius įrodinėjo, kad lietuvių protėviai gyveno Indijoje, Persijoje, Graikijoje, Italijoje. Jis teigė, kad jau prieš 4000 metų lietuviai vadinosi Trakais ir gyveno Balkanų pusėsalyje. Trakų gentis buvo didžiausia tauta ant žemės. Aušrai ir jos skaitytojams Jonas Basanavičius iškėlė programinę užduotį. Saugokit savo kalbą lietuvišką, nes ji yra nuo Dievo duota, kaip aprigimta kalba, ji yra seniausia, puikiausia iš visų kalbų. Tuomet jau išsiplėtojusi lyginamoji istorinė kalbotyra davė svarių argumentų lietuvių kalbos prestižui kelti. Basanavičiaus straipsniai kūrė tautinės ideologijos pagrindus. Kartu su bendraminčiais buvo plėtojamos nuostatos dėl tautos ir jos naujos teritorijos apibrėžimo, gimtosios kalbos ir istorijos visuomeninio patriotinio vaidmens. Aušra dėjo pagrindus daugeliui tautą jungiančių grandžių. Mėnraštyje bendradarbiavo žymiausi to meto Lietuvos veikėjai – Jonas Jablonskis, Martynas Jankus, Vincas Kudirka, Jonas Šliūpas, Petras Vileišis, Jurgis Zauerveinas ir kiti. Ją galima buvo tuomet priskirti prie gražiausių, interesingiausių Prahos merginų. Prahoje Jonas Basanavičius gyveno tik metus ir 3 mėnesius. Jeigu Bulgarijoje jis yra žinomas ir gerbiamas, tai Čekijoje jo gyvenimo ir veiklos žymių beveik neišliko. Tačiau būtent čia įvyko esminiai pokyčiai, lėmė tolesnę gyvenimo tėkmę. Prahoje Basanavičius daug laiko skyrė pirmajam lietuviškam laikraščiui Aušra. Čia jis sutiko savo didžiąją gyvenimo meilę. Susipažino su Čekijos vokietaite Gabriele Eleonora Moll. Po neilgai trukusios draugystės, keleto nuostabių pasivaikščiojimų, kurios keitė nuo širdus įsimylėjimo susirašinėjimas laiškais, Gabrielė, sužinojusi apie savo išrinktojo norą vykti į Bulgariją, apsisprendė vykti kartu. Ji atvažiavo į Vieną, kur 1884 m. balandžio 15 d. įvyko civilinės jungtuvės. Nors abu buvo katalikai, santuoka bažnyčioje nebuvo palaiminta. Kitą dieną po vestuvių jaunoji pora išvyko į Bulgariją. Kaip rašė Gabrielė, jos tėvynė ten, kur mylimojo širdis. Kartu jie pragyveno tik 5 metus. Vos persikėlus į Bulgariją, Elei pasireiškė pirmieji plaučių džiovos požymiai. Sušlubavo ir daktaro Basanavičiaus sveikata. Jis persirgo sunkiu plaučių uždegimu ir šiltine. Baisus smūgis šeimai buvo pasikėsinimas į Basanavičiaus gyvybę, įvykdytas 1887 rugpjūčio 7 dieną. Vis labiau sirgdama ir turėdama slaugyti negandų persekiojamą vyrą, Gabrielė nusilpo. Liga ėmė progresuoti. Mylimo žmonos netektis 1889 metais Basanavičių labai sukrėtė. Nuo skaudžių minčių atitolino,
tik atsidavimas darbui, mokslui, visuomeniniai ir politiniai veiklai. Nuo šito Seimo Lietuvos istorija pakrypo geresnien pusėn ir lietuvių tauta atvedė josios nepriklausomybin. Nors ir galėjęs likti Bulgarijoje, šalyje, kurioje susilaukė pagarbos ir pripažinimo, vos sužinojęs apie spaudos draudimo panaikinimą Lietuvoje, Jonas Basanavičius 1905 metais gegužės mėnesį sugrįžo į Lietuvą. Kurį laiką gyveno Petro Vileišio namuose, kurie buvo tapę Vilniaus kultūrinio gyvenimo centru. Čia lankėsi visi ryškiausi to meto lietuvybės puoselėtojai. Po 20-mečių jau brandaus amžiaus, susiformavusių politinių ir visuomeninių pažiūrų, bet gana prastos sveikatos, apsigyvenęs Vilniuje Jonas Basanavičius greitai tapo vienu iš svarbiausių tautinio judėjimo ideologų. Jo suburti ir vadovaujami lietuviai inteligentai 1905 metais gruodžio 4-5 dienomis į didįjį Vilniaus Seimą sukvietė apie 2000 tautos atstovų. Svarbiausias Seimo paskelbtas tautos reikalavimas – Lietuvos autonomijos siekis. Jono Basanavičiaus veikla, rengiant lietuvių suvažiavimą Vilniuje, tai nuosekli jo visapusiškos visuomeninės ir kultūrinės veiklos tąsa ir kartu kulminacija. Basanavičius nebuvo politikas iš pašaukimo, bet politikos vaidmenį vertino ir suprato, kaip reikia derėtis ir bandyti susitarti. Suvokė viešumo svarbą, stengiasi veikti legaliais būdais. Vėliau jis susitelkė į kultūrinę bei mokslinę veiklą, o tai labiau atitiko jo intelektualinius polinkius. Kuriantis nepriklausomai Lietuvai, Basanavičius niekada nesistengė užimti jokių net simbolinių valstybinių pareigų. Tikriausiai šie aplinkybei tvirtino jam pripažintą tautinio lietuvių atgimimo patriarcho vardą. Kaip pažymėjo profesorius Mykolas Biržiška, moralinis lietuvių prezidentas, suvokdamas kartų kaitą tautinėme judėjime ir asmeninio vaidmens mažėjimą, šio judėjimo aktyvistų gretose oriai tenkinosi savo simbolinės figūros reikšme, telkdamas bendrai tautiniai veiklai. Svetimtaučiai gerbė jų įsitikinimus ir vertino erudiciją bei europietiškas moralinės nuostatas. Tautos narys moksle, namie ir aikštėje. Jonas Basanavičius po Didžiojo Lietuvos Seimo atsidėjo tautiniai kultūriniai švietimo ir socialiniai veiklai. Netgi viena iš pagrindinių priežasčių grįžti į tėvynę matyt buvo mokslo draugijos kūrimas ir siekis tęsti trakologinius tyrinėjimus – lietuvių protėvynės paieškas. Basanavičiui labai rūpėjo atrasti senovinio lietuvių rašto liekanas. Dar besimokydamas Maskvoje, jis suvokė, kad tik išlikus kalba išliks ir Lietuva, o praeities pažinimas gražins istorinę atmintį. Draugijos teigimu imta rūpintis vos tik panaikinus spaudos draudimą, o 1907 balandžio 7 dieną Vilniuje, Vilniaus gatvėje, Vilniaus kanklių draugijos salėje, susirinkęs pusšimtis žymiausių to meto inteligentų, dalyvavo steigiamajame draugijos susirinkime. Jonas Basanavičius tą dieną pavadino vieną reikšmingiausių lietuvių atgimimo istorijos dienų. Susirinkimo metu jis supažindino su lietuvių mokslo draugijos tikslais bei numatomais darbais. Tyrinėti lietuvių antropologiją, etnologiją, etnografiją, archeologiją, istoriją ir kitą. Draugijos tikslas esas – lietuvių kaip žmonių ir kaip atskiros tautos, bei jos įvairių fizinių ir kitų ypatybių tyrimas. Draugijos indėlis į mūsų kultūros raidą buvo milžiniškas. Jis skleidė Lietuvoje mokslo idėjas, rūpinosi švietimo ir kultūros reikalais. Draugijos susirinkimuose perskaityta apie 150 mokslinių referatų. Tai buvo savotiška tautinė akademija svetur mokslus išėjusiems lietuvių inteligentams. Ypatinga mokslo draugijos reikšmė Vilniaus lietuvių kultūrinėme gyvenime. Jei įsteigus, Vilnius tapo tikru lietuvių tautinio sąjūdžio centru, o lenkams okupavus miestą lietuvybės židiniu.
Jonas Basanavičius Vilniuje liko gyventi ir tada, kai 1919 metais sostinę užėmė Lenkija. Iki 1924 dirbo Vilniaus lietuvių gimnazijos gydytoju, globojo Lietuvių mokslo draugijos biblioteką ir rankraštyną, gynė tautiečių teises Lenkijos okupuotame krašte. Pirmaisiais Lenkų valdymo metais Vilniuje buvo 7 anksčiau veikusios lietuvių visuomeninės organizacijos. Išskirtinį vaidmenį atliko 1914 metais įkurta lietuvių draugija nukentėjusiems dėl karo šelpti. Draugija lėšų gaudavo įvairiais būdais. Aukojo Amerikos lietuviai, Vilniaus krašto kunigai, privatūs asmenys. Basanavičius rūpinosi lietuviškos ligoninės ir klinikos įkūrimu, tapo lietuvių savitarpinės pagalbos draugijos pirmininku. Vėliau buvo išrinktas į laikinąjį Vilniaus lietuvių komitetą, kurio tikslas – ginti lietuvių teises okupuotame krašte. Basanavičius buvo tikras vilniečių globėjas, gynėjas, vienytojas, sugebėjęs spręsti įvairius Vilniaus lietuvių reikalus. Jonas Basanavičius buvo vienas iš 1917 metų rugsėjo 18-22 dienomis Vilniuje vykusios lietuvių konferencijos rengėjų. Jos pirmininkas išrinktas į Lietuvos tarybą. Vasario 16 dieną jis vadovavo tarybos posėdžiui, kuriame visi nariai pasirašė nepriklausomos Lietuvos valstybės atkūrimo aktą. Vilniuje, Lietuvos nacionalinio muziejaus filiale, signatarų namuose, nepriklausomybės akto pasirašymo kambaryje eksponuojamos Lietuvos tarybos narių nuotraukos ir tarybos rūpešių leistame dienraštyje Lietuvos aidas paskelbtas Lietuvos nepriklausomybės aktas. Memorialiniame Jono Basanavičiaus kambaryje išsaugoti jam priklausę daiktai. Atkurtos Lietuvos tarybos veiklos galimybės buvo gana ribotos. Tačiau jos įgaliotas Jonas Basanavičius ėmėsi tvarkyti kultūros paveldo ir kilnojamųjų kultūros vertybių apsaugos klausimus. Archyvų komisija nuo pat veiklos pradžios bandė aprėpti ne tik archyvų, bet ir kitų kultūros institucijų, bibliotekų ir muziejų priežiūrą. Vykdė archyvų paiešką. 1919 sausio balandžio mėnesiais daktaras Basanavičius vadovavo kuriamam istorijos ir etnografijos muziejui. Taigi galima drąsiai sakyti, kad jis padėjo Lietuvos archyvistikos ir muziejininkystės pagrindus. Nuo 1919 metų Basanavičius vis mažiau dalyvavo visuomeninių organizacijų posėdžiuose ir kituose renginiuose. Vis daugiau laiko praleisdavo prie rašomojo stalo, rūpinosi Lietuvių mokslo draugijos reikalais, kurios pirmininko pareigas ėjo iki mirties. Tuo laikotarpiu daktaras Basanavičius paskelbė apie 50 vertingų straipsnių draugijos periodinėme leidinyje Lietuvių tauta, kurį jis redagavo ir kitoje spaudoje. Jis atsinešė pasaulin didę atmintį ir iš amžiaus sutemų išgrobė žavinti mitą apie garbę tų, kurie manė save vergais esant. No.
Nuolatinės Lenkų represijos 1919–1927 metų laikotarpiu alino sveikatą. Būklė vis blogėjo. Mirė daktaras Jonas Basanavičius 1927 metų vasario 16 dieną. Ši žinia buvo pranešta į pirklių namus. Čia Lietuvos nepriklausomybės akto paskelbimo paminėti susirinkusiems lietuviams. Minėjimas buvo nutrauktas. Tylos minute pagerbę tautos patriarchą, visi įsiskirstė. Vasario 21 dieną jo palydėti susirinko gausus būrys žmonių, taip pat inteligentų delegacija iš Kauno. Apie Jono Basanavičiaus laidotuves rašė ne tik lietuvių, bet ir kitų tautų laikraščiai. Po poros metų ant paminklinio granito akmens Rasų kapinėse buvo iškalti jo paties žodžiai, svarbus mums visiems. Kada mes jau į dulkes pavirsim, jei lietuviška kalba bus tvirta pastojus, jei per mūsų darbus Lietuvos dvasia atsikvošės, tasik ir mums kapuose bus lengviau, smagiau ilsėtis. Žvelgiant į išlikusias Jono Basanavičiaus fotografijas, akivaizdu, kad jau tada jis suvokė savo darbo prasmingumą. Kuo toliau nuo aušros laikų, tuo labiau Jonas Basanavičius lietuvių sąmonėje įsitvirtino kaip kultinis nacionalinės kultūros ženklas. Lietuvos nacionalinio muziejaus rinkiniuose, Lietuvių literatūros ir tautosakos instituto, Lietuvos mokslo akademijos bibliotekos archyvuose sukaupti Basanavičiaus surinkti ir užrašyti turtai laukia naujos kartos tyrėjų dėmesio, bandant giliau pažinti ir suvokti jo gyventą laikmetį. Paminėjus atkurtos Lietuvos valstybės 20-metį, privalu sostinėje, kur įgyvendinti nacionalinio atgimimo darbai, įamžinti Jono Basanavičiaus atminimą. Atgaivintoje patriarcho gimtinėje, Ožkabaliuose, jau ošia Lietuvos patriotų pasodintas ąžuolynas.